vienas gražus rytas ir jeigu viskas gerai, šiandien pasieksiu didžiausią Norvegijos tašką. Atvykau į Felixfjordą, mažas miestelis, mano maršrutė tiesiog, jaukus, nu dar plus sekmanis, viskas uždaryta, kai kas atidaryta ir pamačiau, kad šita kepiklėlė tokia dirba, čia kavinukė ir galvoju, stosiu čia, nes turiu 3 drono baterijas, orai geri, bet jos visos išsikrovusios, tai reikia droną pasikrauti bet kokiu atveju. Nes po to bus gaila, kai atsidūsiu gražiuose taškuose ir negalėsiu pakelt drono. Ir čia va važiuodamas, pirmą kart kelionėje pamačiau tokį pastatą. Tourist facilities. Ir galvau, bus tikrai užrakinta, nes kažkam pritaikyta, ar tai viešbučiai kažkokiam. Nes va dar čia kažkokia kodų kortelė, galvau, tikrai neatsidarys. Ir bam, atsidarau. Ir viskas čia yra. Ir dušai, net muiliuko yra, duša žali. Rozetė yra. Nes pirminis principas buvo, kodėl užsukti tą kavinukę, nes, nu, šiaip aš pavalgęs, bet dėl pasikrovimo daugiau, tai man nelabai pareikia. Nu, tai būčiau dar kavos su bandelė pasiėmęs. Yra skalbimo mašinos, bet aš neturiu miltelių, tai tiesiog tik tai skriauklį įsiskalbsiu savo maikę ir kojines. Tualetai, žodžiu, pirmą kartą per kelionę va tokią patalpą radau, ne šiaip kažkur kempinge, bet va tiesiog miesto centre turistams. Ir net wifi'us yra, žodžiu, tai pirmą einu, nusimaudysiu ir manau, kol nusimaudysiu, tai man ir užsikraus drono baterija, bent jau viena. Ir tada judėsim toliau. Jėga. Ai, nesau, kokia galva rebaluota. Jau senai ieškau dušo. Bet vis kažkur neišeidavo surasti. Tai va, dabar pasisekė. Nieko neliko. Keista save ir rodimatį. Ir vėl švarus, jėga, ir neaišku kuriam laikui, turbūt pusdienį. Turiu tuniuko, tai pavalgo pietus čia nais ant kranto.
Faina dienelė. Ir judam toliau. Važiuosiu per tą tiltą. Ir tada šoksiu į 39 kelią. Ar tarp kitko, manęs dažnai klausite, kaip aš džiovinuosiu rūbus. Tai va, jeigu turiu tokį orą ir sąlygas, tai tokiu būdu aš džiovinuosiu. Tiesiog išskalbiu ir pakišu dalį rūbo po sėdynę. Ir jinai prisispaudžia kartu po tašę. Ir laikosi. Ir tai va, per saulutę vėją prasiventiliuoja čia, nekrenta. Nes dar pats atsisėdi. Atsisėdi ir tada prisispaudžia dar geriau. Tai kaip leidžia oro sąlygos, tai aš va tai va naudoju, kai saulė būna. Bet jeigu nebūna oro sąlygų, lyja ir panašiai, nu tai biški minu dviratį su kvapeliu. Tik ką pravažiavau atkarpą 39 keliu. Ir pravažiavau 3 tunelius. Neilgus, po 3-500 metrų. Ir jie visi buvo neįleistini. Žinoma, 8 didžiuoju, bet čia bendra ta suma 39 buvo apie 10 km max. Bet man tai sutaupė 5 valandas minimo. Nu, sorry. Sakau, nesididžiuoju, bet teko šitą padaryti dalyką. Dabar jau dabar kažkokių tokių haltūrų nereikės, manau, daryti. Norvegijoje tai, manau, jo. Dabar jau truputį aplinkelis bus link Kristiansando, bet jau netoks tikrai, kokį būčiau turėjęs, jeigu būčiau nevažiavęs šitų keliu. Ir kol kas 33 km nuvažiuota. Dabar vidurdienis. Mersiukai laksto. Dėdulė su mersiukais. O aš judu link Fedos. Varom į Lingdalą, gal rasiu kokią parduotuvę dirbančią sekmadienį. Nusipirksiu varškės, pavalgysiu vakarienę. Ir dar kokį pusvalanduką paminsiu. Reikia stoti. Temsta. Blemba, šiandien pusę dienos važiavau tokio aplinkeliu. Nes nu... daug kur 39 negalėjau važiuoti, tai važiavau aplinkeliu. Ir... žiūr, ko tiek daug mašinų? Kad zūja, zūja, iš priekio, iš galo. Po to tas kelias iššoka į 39, kur jau gali ir dviratininkai. Ir po to pasižiūriu, kad 39 uždarytas tunelis tvarkymui. Tai žodžiu, tas aplinkelis, kuriuo važiavau ir gavosi 39 kelias, tai fūros, vam, vam. Na, bet nieko. Dabar va vėl į ramų keliukai važiavau. Miestas visas tušės, na bet jo, čia Skandinavija, čia
sekmaniais, savaitgaliais ištuštėja miestai, visi varo į gamtą. Turbūt Lietuvoje truputį yra priešingybė, kai savaitgaliais miestai sausakimši, o čia nais, va. Nieko, nėra. Visiškai. Ta prasme, vaiduokliai. Ir tai beveik visur. Ir šitas kioskas vienintelė vieta, kas čia dirba šitą miestelį. Tai galvau, gal gausiu varškės, bet buvau naivus. Tai ką gavau, tai hotdogus. Tai visai nebloga kaina, vieno hotdogo kaina 2,5 euro. Turint omeny, kad visur kitur turbūt šiauriai būtų 5 eurai. Ir kavo 2,5. Tai per tą laiką, kol čia užkandžiausiu, paspręsiu, kur važiuoju dar šiandien toliau. Ar čia kažkur vietoj apsistoti, nes yra daug laukų. Tai laukuose gerai miegoti. Nu, truputį panagrinėjau. Tai man iki paplūdimio 2 km. O paskui čianais kalnas. Principe sukilimas čia apie 500. Nu ne, čia porą šimtų metrų sukilimas ir dar bendrai. Iki pat piečiausio taško dar. Dar kokie 300 metrų. Žodžiu, čianais šalia manęs didelis sukilimas, į kurį aš jau tingiu minčinį. Tai manau bandysiu pernakvoti visai čianais šalia. Gal išeis ant paplūdimio, nežinau, žiūrėsiu. Jeigu ką, kažkur lysiu. Nes va, jau čia prasideda vinguriavimai. Kilimas. Žodžiu. Ir dadam! Šiandien prabangi nakvynė su vaizdu į naftos platformą. Didžiulė, jinai didžiulė. Dabar gražiai apšviesta. Lindal miestelis. Tiksliau jau jo pabaiga. Ir čia ant tokio tako, ant tokio molo apsistojau. Čia nais vandens parkas. Bet šiandien jisai nedirbo, nes praktiškai, nu, šiandien nieks nedirba. Sekmadienis. Tai labai ramu. Palapinytė konkrečiai su prabangiu vaizdu į platformą. Visat norėjau ją pamatyti, kaip jinai atrodo, taip išgyvai ir tikrai iš arti. Tai dydis tai tikrai toksai masyvus. Didžiulė, didžiulė. O ten tolumoj jūra. Va, tie laivukai užstoja horizontą, kurio iš dalies žiauriai pasilgau. Va, ko tai pasilgau horizonto, nes visur aplinkui kalnai. Kalnai. Nu, nėra horizonto. O vakar mačiau tiesiog toksai iškišuliukas, už kurio matėsi jūra. Taip lygų vieną liniją eina savo, taip kokį gerą horizontą matyti. Tai šiandien visą dieną su maikė ir su šortais praktiškai pramyniau. Žiauriai šilta buvo, bet jau vakaras atvėso, drebuliukas sima, vėjas pakilo. Jo, žiūrėsim kaip rytoj oras, ar išliks tas pats, ar debesų paduos. Žiūrėsim, tikiuosi bus geras oras. Ir viskas, einu montuoti vlogą, šiltai palapinė, kur nėra vėjo. O jums gero vakaro, ačiū, kad prenumeruojat, žiūrit ir protingai užduodat man klausimus. Neprotingus komentarus dažniausiai ignoruoju. Tiesiog, nu, neapsikraunu. Ta prasme, mėgaujas kelionę, kam man apsikrauti nedegtyvačiais klausimais ir komentarais. Tai ačiū už protingus komentarus ir iki rytojaus. Thank you.